Nu va, tik įplaukėm, pirmi metimai ir pirmas yra. Rytas nuteikė optimistiškai. Bangelės va jokios, ant tiek gražu, ant tiek oras kol kas. Ai, pirmas starkiukas, nelegalus. Tai gal ir prieš tai, kur buvo atsikabinę, irgi starkiukas. Buvo. Gal šiandien starkiai bus žymiai aktyvesnė. Bandysim, visą dieną prieš akis. Kol kas 3 metimai, antru metimu turėjau kibimą, atsikabino, trečiu metimu, va. Bet jau supratau, kad ne ešeriukas greičiausiai, nes smūgį turėjau kaip kibime. Nors šiaip kitą kartą negerai, kada pirmais pradeda kibt. Nedidžiulė, antra žuvelė, jau įtariu ešeriukas bus. Bet va iš toli tik užmečiau. Ja, mažiukas labai. Bet va, veiksmas po biškį vyksta. Dar yra vienas. Čiut gal centimetrą didesnis. Ai, kaip gražiai krata. Galva. O, jau šitas. Jau užskaitysim. Kaip už ešerį. Ką, iš pradžių kibiramą, po to žiūrėsim, mes likimą nuspręsim. Jeigu žvejybę. Ir tą jau kibirą kažkas reikės priglaust. Kita. Kameros. Nu va, dar vienas nelegalas vilkas. Nu ką, daug kas klausė pravedimą, kokį darau. Jau dabar pademonstruosiu. Užmeti. Svarbiausiai pasirinkti svorį taip, kad jaustum dugną. Aišku, persistengti irgi nereikia, nes po to per didžiulį irgi svorio nekips. Dabar aš užsidėjęs yra vėjelė, srovė didžiulė. Tai 7 gramų volframiniai švineliai džigriginiai. Ir va, dugną pasiekė. Švelniai pakratai. Surenki laisvą valą. Vėl. Pakratai. Na, tokias lėtas, flegminis žaidimas. Na, bet šaltam vandeniui va veikia. Tokie pravedimai. Taip ir žaidė. Kitą kartą čiut greičiau, bet stengtis dugno kontrolė ir kuo lėčiau. Nes tikrai dažniausiu atveju žuvys, ešeriai turiu omeny, nesivaikis.
masalus. Tarkim, visai kitaip turėtų būti pavedimas. Aišku, agresyvesnis, bet irgi dabar ne 2 pasukimai, kokį pusė pasukimo. Pasukimas vienas. Žuvų būrelis. Va, plaukia, jeigu matosi. Va. Plaukia kažkur, žiūrinėja, kas čia vyksta. Bet čia didžiulis būrys, čia va, plaukia balta žuvis. Ne tai, ką mes gaudom. Ištrauk. Nu, nieko nepadarau. Gausiai nenusiskubint. O, kaip smūgiuoja. Čia draugas va šitoj vietoj lydeką pagavo. Nepaveikė. Vėl karpį kabinai. Ne. Lydeka. Ne, lydeka. Žiūrėk, štai pačioj vietoj, čia kažko tai lydekos mėgsta šitą vietą. Aik tu sau, Petrinė. Ką? Ne, jau man šitus dalykus žinok, patikėk manim. Jau gimiau mokėdama žuvaut. Svarbiausia, kad nenukasta. Nu, bet esmė, kad jau bus tikrai nelegali. Virš bus. Ja, ir ištrauksim, reikės vis tiek paleist. Šiaip tik paskutinė diena dar, kai galima paimt. Ne, tai kam jinai reikalinga. Ir šiaip aplamai atvažiavom ne to žuvies gaudyti, jinai yra neįskaitinė. Tik dėl malonumo. Nu, papietavį Kauno marių lydekos. Aik tu sau. Gera lentukė. Metras.
Va tuoj nukas ir bus po metro. Vienas kablys burnoj, kitas kablys užsikabino už šono. Va tuoj nukas, ai. Taigi atveik pačiupinėsim ir paleisim. Žinai, nenoriu ir prievartaut, 0,16 valiukas pavadėlė. Nieko nelabai padarau. Atsistoja. Ai, pačiam lūpos kraštelyje insisegęs. Ir žinai, kas įdomiausiai? Aš matau, ėmė viršutinį mažiuką masalą. Sau. Lenta. Eina savo plotis. Eik tu 10 gali. Gaila nei liniuotės, nei svarstyklių. Eina sau, kokia mamulė. Nu, paskutiniai patys. Eina sau. O, kaip gražiai, žiūrėk. Kažkas čia gražesnio. Įdomu, ar ešerys, ar starkynas. Kibimas buvo su tokiu lengvu smūgiu, tai gali būti, kad ir starkis buvo. Ar gražus. Ja, starkynas. Liniuotės neturi? Liniuotės. Nu, tai reiškia, nepamatuosim. O manau, kad trūksta. Atiduodam. Nu, va, toks va. Smagumas. Yra prie briaunelės, bet manau, starkutis bus. Dar gali būti, kad legalus.
šiaip reikėtų dėti liniuotę, nes 50-ukas, tai manau, yra. Vilkelis. Jo, 50 yra, bet paleidžiam, gal didesnį pagausim. Dabar jau ant apatinės. Jo. Normaliai. Kur draugelis veikia iš toj valtį? Nežinau. Va, tik į gerą vietą atvarėm, pirmas metimas. Ir nedidžiulis ešeriukas yra. Nu, šiandien kimba žuvys, tikrai visi prigaudęs. Kas ko nori. Mes matėm tikrai, kad ir kiti pagauna žuvų, viską. Gal jau nustos jau tokių, kažką įstambiau, gal tada tik tai dar pafilmuosiu kažką, nes tokius mažus tikrai jau gal nėra įdomu. Va, antras metimas. Antras yra. Pažiūrėsim, gal ir antras yra. Oi, viską išmesi. Nu ką, žiūrim. Trečias metimas. Ai, gal biškelį kairiau užmečiau. Nu, nieko, pažiūrėsim. Prieinim tos kameros turbūt nenori. Nori, kur tau nenori. Trečias metimas, trečias ešeriukas. Draugelis rišasi, nes nutraukė. Tai kaip ant zapadla jam. Nieko, gal jis rišasi, aš va pažaisiu. Patampysiu. Taip. Trečias metimas. Trečias ešeriukas. Taip, ketvirtas metimas. Bet vis kairėn nueina. Gal čia normalesnis ešeriukas. Bet nežinau, kiekvieno metimo jau net skaičiuot nebesinori. Aš tai gal kažkiek riebesnis. Ne, neriebesnis, paprasčiausiai. Va. Va, tai va. Gaudom. Galite įsivaizduoti, kas čia šiandien per ešeriuko išprotėjimas. Bleka, ir vėl tas pats. Išlindo.
Tu sakai, grožiesi, kaip aš gaudau. Jo, aš iš aukštai žiūriu. Na, grožėkitės, grožėkitės. Ir aš metu nie. Nu ką, žvybą baigiam. Saulė jau vakarop biškeliai eina. Jau atsižuvavom, atsigaudėm, žuvys kibo visą dieną. Aišku, ešerių stambių neradom, bet procesas buvo tai beprota. Mesk trauk. Kas smagu, pailsėjom, gražus oras, pabuvom, kibimų pilna. Matėm visi žvėjai, daugiau mažiau visi pagavo. Ką visiems neišvyno ir iki sekančio karto.